Vėlyvą sekmadienio vakarą Delfi TV kviečia prisijungti ir kartu pasižiūrėti BCF LKL pirmenybę antrojo rato mačą Aukštaitijos regiono derbį tarp vietos Lietkabelio ir Utenos Juventus komandų veiksmo vieta Panevėžio Cido arena ir nebejoju, kad tas laikas tikrai turėtų neprailsko. Toks netikėtumo faktorius, na, o čia Gyčio Radzevičiaus saldainiukas po lenta, Sajus, video sostinė. Lietkabelio komandas gynėja Šakičius, net nereikia bejo tokiose situacijose. Derinys, Želko Šakičiui, Skis. Netikėtumo faktorius, Šulskis iki galo, Giga. Suabejojo Giga, ojojoj, dar per tas Giga. Įsigando Sajaus, o po to dar Skotas užsirovė ant Sajaus logo ir visą tai baigė štai. Normantas, Alučiobi ir dar vienas tos minties patvirtinimas. Margeris Normantas žais galingai po lentą. Skučas ant Maldūną užsirauna, be minties atliko metimas Skučas. Lekūnas kontratakoje ir Lietkabelis jau greišiuose rungtynėse taip. Tai Šulskis šiame sezone. Tolimus metimus realizuoja prastokai. Čia Runkausko klaida, Valinskas kontratakoje labai skaudžiai. Labai skaudžiai. Sekasi sunkiai rinktaškus. O pradinėse, pozicinės atakos stadijose, viskas daroma kur kas paprasčiau. O, laikumu, Paulius Valinskas turiškai tikrai nenusileidžia, o čia jau Marijaus antrasis šūpis iš toli nuo lento. Skotas. Irgi vabanko, o čia Beručka, puikiai, Arnas kovoja po varžovų lentą, dabar jau. Radzevičius iš toli, Giga. Dar kartą kartuoja netai. Komando žaidėjas, nepastaruoju metu šiek tiek prigesęs, o čia Tomas Dimša tvarkosi su Skotu. Komanda, Normantas, su Saim. Ir dar kartą puikiai. Nugarai krepšio žaidžia Martynas Sajus. Na negali, negali. Beručka iš toli, su Sajaus pražanga. Vaitkus dar kartą iš toli prašalį, Lietkabelis kontratakoje, Normantas prieš Beručką, jautė, kad gali sužaisti iki galo, tuo net nebejojo, pelnė. Šitų Urbonaututinė apskritai sužais patį nerezultatyviausią savo susitikimą dabar. Skučas, Jucikas, opa, 2 plus 1, pataiko Julius Jucikas, 4-0, būtent iš jo atsakymą. Vinskas. Iš toli, Paulius Valinskas, po truputį grįžtantis, po truputį atsigavęs. Panevėžyje Klaipėdos Neptūnas keliauja į Alytų, kur bandys reabilituoti Dzūkai po tragiškai nesėkmingo. Lyderio nebuvimas kitiems žaidėjams nepadėjo. 84-62. Nedada Šenakas antrą kartą šiame sezone įveikia Žydrūną Urboną.